Pamokos tema. Kambario rezervacija. A reservation. Planuodami kelionę, iš anksto viską suplanuojame. Kur skrisime, kur apsigyvensime. Kaip pasiteirauti, ar viešbutyje yra laisvų vietų ir ar galite ten apsistoti tam tikram laikui. Tad šios pamokos tikslas – išmokti rašyti laišką, kad teisingai rezervuotumėte vietą viešbutyje. The objective of the lesson – you will be able to write